Sveiki, bičiuliai. Šiandien esame prie upės, draugu, ir bandysim čia gaudyti šapalus. Tai va, prisipirkom visokių čiubikų su ultra spiningėliais. Bandysim kočiuoti ir gaudyti šapalėmis. Tai va, likit kartu. Antimona, toks ešeriukas. Atvarėm į naują ruožą. Ten, kur išsiskiria ne upė į du gabalus. Tokia milžiniška kažkokia sala yra susidariusi. Tai vat, dabar čia bandysim ir gaudyti. Užeisim iškį į priekį. Ir bandysim su čiupikais. Tai va, pabandysim pakeisti masaliuką į va štai tokią šerinį rapalą persmūktą. O, sėdi. Sakau, bent jau ešerys turėtų čia būti. Nu, ateik čia, žolis. Ople. Sakau, kad čia nebūtų žuvies, tai čia būtų, nežinau, kosmosas kažkas.
Va. Toks dryžius. Va ten darytasi. O, sėdi. Prie mes. Sakau, ką reginas, na. Kas čia toks bus? Lidžiokas. Aha, lidekaitė, ger. Gražiai, va. Šliurkšt. Vešeris ir šapalo. Pyliukas. Pasisveikink su žiūrovais. Ačiū uždėmesi. Viso gero. A, rimtelėsni brusginai. Metam ant vaivorykštės. Sėdė. Sėdė šeris. Tas, ką buvo pirmai atsivies. Taip. Rainys. Na, toks gražus rainys. Kliumpti. Ant šiubiko. Dar vienas ešerys. Pats pasileido. Malonės. Ant Blue Fox antrą numerį. Jau geras. Ir gali būti metinė. Tai s**dai mane varo. Kas čia? Ne, lydys. Ai, tu ačiū. Lydys. Ai, ta peklas. Lydžiokas. Neblaukas jau. Geras. Ant sukrės. O aš galvojau, kad man pasisekė ir įkaliau. Mėknė. Velnis. Dar vienas sėdė. O va, kas čia. Šeris. Vat geras vietas. Šitas jau didesnis. Šakės kiek įdymo šiandien. Šitas jau gražesnis. Ešeriokas plaupo. Pukelmais. Gal
Oba. Jas sėdė ešerys. Nu geras. Neblogą lydekėlę ant rapalas. Belė kiek vadų. Tai va, važinėjom su draugu palei Nevėžį, bandom visokias įvairiausias vietas. Tai vieną, tai antrą dieną, trečią, ketvirtą. Per karščius, šiandien tokia apsiniaukus diena, jau antrą kartą lyja. Tai vat, biškelė pakilo 5 kokius centimetrus supė. Šiaip neblogai, sekas, nu kaip neblogai. Pagaunam vieną kitą žuvelioką, ešeriai, lydekos, šapalai. Tai vat, bandome įvairiausias technikas, įvairiausias būdus su brytkeliam nuo kranto. Bobleriai, blizgės, sukriukės, matėm, nežinau, kokių 3-4 gal kilogramų salatį šokant, čia ne per toliausiai. Tai vat, tokios ir žvejybėlės, po darbo susiruošiam, išmaunam, paspiningaujam iki kol sutemos ateina ir varom namo. Tai vat, tokios trumpas. Trumpas sesijos su spiningu prie Nevėžio. Tai kažkai iš tokių didesnių gal žuvų, tai lydeka, tokie ešeriai keletą normalesnių, didesnių, žinau, gal iki 400 gramų pavyko pagauti. Tada šapalai, šapalų kažkaip labai didelių nepasitaikė, tokie standartiniai, ką žinau, įmami. Tai vat, šiaip taikėmės į šapalus, bet nu, nežinau, čia tas salatis sugundė, tai fū, blem. Tai bandom tą salatį pliūryti, bet niekaip, nei ant blizgių, nei ant sukrių, nieko, daužos jis čia šalimais. Ir ką tu nori, tą jam ir daryk. Tai va, šokinėja duodas, nieko, absoliučiai. Nulis emocijų. Tai va, nežinau, bandysim dar šį vakarą pamėtyti, paspiningauti. Jeigu ką nors gerai pliūrisim, parodysim. Vsio, varam prie upės. Patenka vanirus. Metas tai pasakiškai. Opa, kas čia? Išryk. Ešerys. Geras. Ešeriokas. Geras. Iš toli. Davai. Net replių kokių? Turi, kelk viršai. Gal 300.
man tam vandenį, tai atrodo, kad nelabai ištrauks iš jo. Šeris? Jo. Lydekioks vėl. Šitam gal išimsim. Šitos pačios vietos. Palauk, nepadėjau aš jau dar giliai tų. Pala, šitas jau išsikurti, žinau, gal pat. Palauk, palauk. Bet čia kur stovi dabar. Ta didyji tik ale. Jo. Jo, čia kur stovi. Pistės. Kelenta tu čia jau. Dabar mažesnis, dar. Dar mažesnis? Nu. Trečias lydžiokas, eik tu savo. Vis su kiekvienu pravedimu. Na. Kala kažkas. Vis kala ir vis mažesnė. Geras. Nerealiai. Kiek šitų lydekų yra? Bėlė kiek. Gerai, kad metalo pavadys, nes visas suvarytas jau. Rimtai? Tai jo, bet nu jo nenukas, žinai, niekaip. Nu. Čia tas pavadėlis, kur pats metrais atsimatuoja. Ten 5 metrus perki. Ir yra pa tos tokios. Nu, specialiai su repliam pasidaryk, kokia tau reikia ilgio. Klipsą užsidedi. Jo, tas klipsą, suktuko, žinai. Žiauri geras, man patiko. Kokia tik reikia, žinai. Pavadėlę tokį ir pasidarai ilgio. Jo. Nu, davai. Davai, gerba draugą. Palauk. Na, bėk. Atsibauju. Vėl lydeka. Atsibodo tu su savo tam lydekom. Geras. Pizdės kiek čia jau. Eik tu savo. Šakis. Nu dar nėr tekė, žinau, taip, kad vienam ruožė kokius, nežinau, kelintą čia 5., 4. Pametėm skaičių. Daug dėsiu, ten čia labai nebazė. Jo. Čia jau biški normalesnis dugnas. Galima visą braidyti. Gražus vakaro žaidys pabūtų. Ančiūdų tą seserį suizduo. Oba, yra. Prie pat kojai. Nu, kosmosas, ne? Nu? Kiek čia tu lydekai čia? Eik savo. Visos. Matosi. Geras, pažiūrėk. Visos lydekinas. Nu. O, laiminga atsikabina. Peiliukas. Visą laimę, kad užsidėjau. Būtų vėl mataliukai. Ameniuzė. Net gaila. Daug. Geras. Vis pavadok. Ateini žirkus. Ok. Oba, sėdi. Yra? Aha, ešerys? Ešerys, jo. Eik tu savo. Geras. Šeriukas. Ne šeriukas, mažiukas. Plauk. Ant sukrės. Blue Fox, antro numerio, auksinės su raudonas taškelis. Pasunkint. Ūdros pėdsakai.